O, merginos laivus vairuoja, žvejybinius. Prašau. Labas visiems iš ryto. Rugpjūčio 14 diena. 7 ryto. Mes jau atsikėlę. Ką dabar? Pusryčiai keli. Uostelis nedidukas. Va ten štai yra benzo kolonėlė. Užsipilam benzo. Ir mes plaukiame link Tromso. Tai kad būtume anksčiau Tromso, tai labai ilgai netempiam gumos, gerai išsimiegojom. Su šitu laivu atplaukė dvi merginos, pažvejos ir vėl plauks atgal namo, atvarė, va, prašau. Tėvo laivą pasiėmė. Ir ką tu joms? Kietos panos. Nu kažkaip sunkiai šiandien čia švartavimės. Jau 10 minučių. Tai nuneša, tai atneša. O čia prie pat yra akmenys. Tai labai nesinori kalt laivo nosim į krantą. Nu, dabar bus galima užsipilti kūro. Viskas. Užpilsim kūriuko. Apa, biški. Tokios hygienos. Kad nepripilti laivą. Palauk, čia vienas šitas, ne? Va, labai patogu ateini. Tik tai vat. Ateini. Opa. Ir viskas. Viskas. Va, gražiai bėga vandeniukas. Vandeniukas gražiai bėga. Paskaičiuosim. Paskaičiuosim moto valandas ir paskaičiuosim, kiek sunaudoja. Paskui išvesim bendrą vidurkį. Esam jau išsivedę dabar tokį preliminarų. Bet, nu jo, tai priklauso, kiek apsukų judam. Ar 20 tūkstančių, 20 niekad nejudam, ar 15. Va toks juostelis, kotedžiukai. Ir... Va. Ta, palauk, pragražinu, aš čia. Be jokių laistymusi. Užsukam. O. O. Viską susirenkam. Na va, užsipylėme kūro ir paliekame už mūsų apsnigtus kalnus, neištirpusius ledynus ir plaukėme Tromso link dabar jau. Oras geras, vėjo nėra, kaip visada, kaip didžiąją dalį kelionės, toksai vėjukas, kaip sakyt, kaip matot patys. Matėt patys, tai va, tai plaukimo, kaip minėjau, 8 valandėlės, nu ir pupsėsim savo, motor sailing vadinasi, ką darysi. Va, pasižiūrim, kiek turim dabar provizijos, kaip sakant, tokios rimto tokio maisto, tai vytintos mesytės, va, lašinukų dar likę, viskas gerai. A, čia dar ir kruopų, ryžiai, grikiai, špagečiai, košės. Nu ir aišku, dar turim nemažai konservų. Kokią, nežinau, 30. 30 konservų. Vienu žodžiu, maisto dar turime normaliai. Su muštiniai jau gatavi. Lieka dar tik tai košytė. Va ten va. To bus košytės. Ir pusryčiausiam. O čia va. Jau plaukiam į Tromsą. Labai nedaug lygės šiandien, 30 minučių tik tai. Viskas paprasta. Nors gali būti tokia srovė ten labai smarki, iki 5 mazgų prieš įplaukiant į Tromsą. Tai gali tekti palaukti porą valandėlių, kol baigsis potviniai atoslūgiai. Tada sumažėja iki minimumo ten, iki 1-2 mazgų, tada galima plaukti. Nes kitu atveju laivas judeva dabar 5 mazgais, tai nebuvo jūs neneš atgal. Atplaukia toksai geltonas motorinis laivas, matot priekyje. Sraigtasparniai, tai medikopterio būna geltoni. O čia irgi geltonas, tai gal čia koks nors... Irgi? Ambulancija. Va, prašau. Greitoji pagalba ant vandens. Medikopteris geltonas ir toks laivelis irgi geltonas. O, prašau. Jie tokiesnis regionus ir daug greičiau ir paprasčiau susisiekti.
Va, nu va, daugiau, jau čia yra ir daugiau, kaip sakyti, medžių, viską. Va, pro švyturį plaukiam. Pro švyturiuką. Už kurio ten va kliūtis yra. Va, pabanguos gražiai. Na ir jau miškai. Tikrai, jau kur miškas tikrai fainai. Daug fainiau, net atrodo oras kitas. Va, biški banguoja laivelis, nes jau taip. Va. O, padukai neiškris? Ne, gal. O, kad čia užbangavo. Nu gerai, sekantis keltas. Iš karto matosi, kad yra srovė. Maždaug iki mazgo. Iki mazgo. Mes plaukėm 5-2, 5-3. O, iš karto buvo nukriti iki 4-3. Buvo geras oras. Pradėjo lyti. Kažkaip sakiau, eisiu ant denio. Mankštelę padaryti viską, bet kad krapina. Krapina. Pabūsim biškutį užuovėjoj, kopite. Neužlyja čia nieko. Nežinau, ar galiu rodyti čia tą bardaką, bet galiu gal. Va taip pasėdim. Taip pasėdim. Vaizdas toksai va. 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 Nu va taip va, principe. Va, kaip pavyzdžiui, būna lietus toksai prieš priešinis. Tai va šitas stogelis, tai matot, kaip padeda. Jo, bet šiaip tai padeda, kai iš šono lyja ar iš galo. Bet va, kas yra po tuo, vadiname tą purslinę, va, po tuo spreichudu, tai viskas kaip ir sausa. Tai čia va sėdi, pasislėpęs nuo vėjo, nuo visko. Yra labai gerai ir žiūri, va, per langelį užsidarai kajutės liuką. Gali užsidėti durelės, pasijungti vebastą, kaip šiuo metu yra. Ir laivelį šilta ir sausa. Ir vat jauku. Ir pavyzdžiui, vienas jau kažkuris gali ilsėti, skaityti knygą, gulėti, nežinau, gaminti valgyti, kažką kitą daryti, o kitas va sėdi kokpite ir naviguoja. Pabandysiu trupučiuką pažvejoti. Lygtais ešerius tokius raudonus traukia jūrinius. Nu, pamėginkim, gylis tai tikrai, nu, 107 paskutinis, tai virš 200 metrų. Pabandysiu, gal pavyks ką pagauti. Kažkas sakė, kažkam sukilęs buvo apetitas, kai kepėm keptą duoną. Tai va, turime duonytės, lašinukų ir vytintos mėsytės. Tai darom tokį užkandimą. Prieš tromsą, iki tromso dar 2 valandėlės, virš 10 jūrmylių, užkandam, atvyksim, eisim į miestą, laukelyje, dėsim palapinę, viską. Užkandam. Gerai. Pristabdžiau variklį, nes pamačiau priekyje būrį paukščių. O kaip kažkas minėjo, sakė, matysi būrį paukščių, eik iš kart žvejot. Tai va dabar taip ir padarysim. Pasižiūrėsim, sakė, skumbrių turėtume čia prigaudyti. Pabandysim, va. Paukščių pilna. Matot kiek? O ten ypač irgi daug. O ten tai labai daug. Einu pamėgint. Sitraukt meškerą, kol laivelis sustos. Eit. Pažiūrėsim, kas čia kimba šitam būryje. Kyrų. Tipo, mailius, o dabar kažkoks geras. O, gera, gera. Visai, kad būtų kokie bus. Ateik čia pas mane, arčiau. Bet vanduo matai visą. Aš... Žiūrėk, menkė, jau matau, parėjo gerą. O, matai, va, žiūrėk, baltuoja visą. Oho! Žiūrėk, mažytė ir dičkė. Kur tu mažytė? Žiūrėk, kokia. O, čia tai menkė. Viešpatė. O, čia tai menkė. O, vaikelė. Matai, kokia dičkė. Tai ką dabar su jie daryt? Neturiu kaip supranti. Tai gal padėt man kamerą, trauksiu meškerio, tu ją paimsi į rankas? Kaip jums, menkytė? Gerą menkę parodyk. Ui, keli. Neįkris. Žiūrėk, į dydžio menkį. Ir saidė. Bet čia yra ir didelių. Kaip ištrauk dabar? Nieks nežinot, kaip ištrauk. Nenusiperku kablio niekaip.
Gal kibirą tą pirštinės? Kur tau į kibirą tokį veršį? Aš žiūriu, kad čia kai sega. Va tokia menkė. Nežinau, kokių 5 kg tikrai bus. Kitaip neišeina laikyti sorį, tai už to kablio laikau. Už šito, kur švininio kablio. Na taip va. Nu kaip matėt, pasiteisino šitas žvejybos būdas. Nebloga menkė, iš tau jaučiu kokių 5 kg. Reikės uoste jai sutvarkyti, išfiliuoti ir bus galima valgyti. O, prašau, kokia guli. Nemaža. Tai, nu, praeitą kartą tai su kirminais užvalgėm taip skaniai, bet buvo neblogai. Termiškai apdorota svarbiausia, maža problemėlė. O dabar irgi pasižiūrėsim, nes pavyzdžiui, kai gaudo pramonininkai, na, sakykim, žvejai, kurie išplaukė į jūrą su mažais laiveliais ir ten jie konvejerių darinėja juos, tai supranta, tai jie ten nežiūri, ką išdarinėja, yra, nėra ten tų parazitų pas juos. Tai pasižiūrėsim ir mes, kaip čia atrodys viskas. Čia kad pypino, pasitrauk turėjau į šoną. Noriu paprašyti, kad signalą padarytų dar. Aš tai prašau. Ačiū. Paprašiau pasignalinti. Pasignalino. Žinai, kai mažam vaikui. Gerai, fainuoliai. Nu čia mažas kruiziukas toksai. Va, į Tromsą. Nu mes kartu prisišvartuosim. Artėjom prie Tromso. Po biškutuką. Viena valandžiukė ir jau turėtume būti prisišvartavę. Štai ten va, Tromsas jau matosi, tiltas. Nuplaukęs tas kruizinis laivas. Čia vaizdai štai tokie. Ir laivelis. Pirmiausia, tai reikės žuvį sutvarkyti, išfiliuoti, pasižiūrėti, ar neturi parazitų, papietaut ir bus galima eit apsižvalgyti į miestelį. Fenderė jau uždėti. Fenderiukai. Artėjom link Tromso po biškutį. Priekiniai švartovai toj bus paruošti. Na va, ir visas Tromsas. Nedidelis toksai atrodo. Taip, ten eina elektros linija. Gerai. Vaizdai geri. Geri vaizdeliai. Fainai. Padarysim reportažą iš Tromso. Atvarėm į Tromso per 5 savaites. Praktiškai. Neskubėdami. Jei būtume skubėję, tai būtume per mėnesį atvarę. Kažkaip taip. Tai vat, visam gražume Tromsas. O, ir lėktuvas į Tromsą kaip tik. Artėjom prie uosto jau. Čia uostas, o čia tas laivas, kur papypino, kur paprašiau. Ir dar va ten, va, už posūkio, už kampo jau matosi uostas centre būriniams laiveliams. Va ten, va tiesiai, va kur tas laivas. Ir palė jį sustosim. Sudėtinga su viena ranka švartuotis. Nu, palauk, neskubėk.
Op, gerai. Op. Baigėsi GoPro. Kamera baigėsi. Opa, gerai, liuks. Čia. Opa. Dabar. Viskas. Gerai, laikai? Viskas, atvykom. Paskutinė stotelė. Tromsas. Prisišvartuojam ir būsim jau atvykę. Eisim apžiūrėti miestelio. Šiek tiek linoja, tai dedu palapinę. Va, pa, pa. Kad būtų gerai. O. O. Ir viskas, įsitems ir bus liuks. Žiūrėkit, koks laivelis. Nu jau čia tikrų keliautojų. Metalinis, nenustepčiau, jeigu ir iš Svalbardo. Gerai atrodo. Bačka, kokiai nors žuviai. Kuro bakai. Geras čia aparatas.